Labadiena, gerbiamai poniai Dianai Nausėdieniai, gerbiamai ministrei Jurgitai Šiugždinieniai ir visiems šio iškilaus renginio dalyviams. Šiandien daug kalbame apie Mariją Gimbutienę kaip apie mokslininkę ir kaip apie Lietuvai svarbų žmogų. Žmogų, kuris padarė daug dėl Lietuvos, netgi ir būdamas toli nuo jos. Bet šiandien aš noriu praskleisti dar vieną labai svarbią liniją, jos šeimos liniją, jos gyvenimo liniją ir pakalbėti apie tai, kas jai nemažiau buvo svarbu ir teikė jai pilnatvišką gyvenimą. Tai yra žmogus, kuris patyrė emigranto dalią. Dalia, kurios Marija Gimbutienė netroško ir kurie jai sunkiai buvo įsivaizduojama. Jai buvo be galo sunku išvažiuoti iš Lietuvos. Dienoraštyje ji rašė, svarstydama apie tai, kad teks palikti tėvynę. Viešpatė, kaipgi čia pasiryšti? Argi įmanoma skirti su Lietuva, su mama? Palikus brangiausią žemę, brangiausią mamą, palikus brangiausią savo darbą, Lietuvos proistorę su jos nežinomais Lietuvoje slypinčiais turtais. Trys dalykai Marijai Gimbutienei svarbus. Lietuva, tai yra brangiausia žemė, brangiausioji mama ir mokslo darbas Lietuvos priešistorė su savo turtais. Taigi mama yra tas tretysis dėmuo, kuris jai buvo nepaprastai brangus ir ką jį puoselėjo visą savo emigrantės gyvenimą. Kągi Marijai reiškia dukros motinos ryšys ir kaip ji gebėjo jį išlaikyti užsisklendus geležiniai uždangai po antrojo pasaulinio karo. Tai sunkus įdomus klausimas, kuris mums leidžia pažinti ne tik pačią Gimbutienę, bet taip pat ir parodyti, kaip klostosi lietuvių moterų likimai ir kokia jėga leidžia joms iššūkius įveikti. Marijos Gimbutienės mama Veronika Janulaitytė Alseikienė buvo iš tiesų didelė asmenybė, iki šiol mažai įvertinta asmenybė. Štai kaip pati Marija apie ją sakė, kai dar Lietuvoje motino savo vaikų nuo skverno bijodavo paleisti, mano mama jau studijavo mediciną Šveicarijoje, Vienoje, baigė studijas Berlyno universitete. Veronika Janulaitytė Alseikienė buvo pirmoji moteris Lietuvoje apsigynusi medicinos mokslų daktaro laipsnį, gydytoja ir visuomenininkė, daug nusipelniusi Vilniaus kraštui. Kornelija Jankauskaitė Veronikos Alseikienės biografiją rašė. Tai buvo moteris ugnikalnis, kuri gyvenime išsiveržė smogiančią dvasinę jėgą galinčią pakeisti pasaulį. Turbūt panašiai galėtume kalbėti ir apie Mariją, kuriai mama buvo pavyzdys, kaip padaryti tai, kas atrodo sunkiai įmanoma, kaip kovoti už save ir už savo gyvenimą. Mama buvo Marijai vienas iš brangiausių žmonių pasaulyje. Jų ryšys nenutrūko dėl išorinių aplinkybių, nes tai yra šventasis ryšys. Ką aš vadinu šventuoju ryšiu, tai yra artumas per nuotolį. Kai mes esame toli, bet sykiu gebame būti ir arti. Tai toks ryšys, kai nuotolis negali sunaikinti artumo, o tik jį sustiprina, sutaurina jausmus, išgrynina, paverčia juos šventesniais. 1957 metais Marija taip prašė apie draugystės ryšį, tiesa, ne su mama, bet su teta Julija Matijošaitėne, mamos seserimi. Draugystė šventumo jausmas negali išblėsti. Dabar gal jis tik šventesnis ir tyresnis. Taip ji kalba, taip ji rašo, rašydama laišką mamai iš emigracijos. Tai kasgi palaiko tą draugystės, meilės, artumo jausmą per nuotolį? Kas leidžia
jausti kitą žmogų arti ir ką mums apie tai atveria Marijos istorija. Pirmiausia, reikėtų pasakyti, kad 14 tamsių metų, 14 metų be jokio tiesioginio ryšio ar ryšio laiškais, 14 metų laiškai negalėjo pasiekti mamos dėl geležinės uždangos. 51 metais atskrieja pirmasis laiškas, na ir tuomet prasideda laiškų lavina. Marija mamai yra parašiusi daugiau kaip 400 laiškų ir išsiuntusi dar apie 200 atvirlaiškių. Taigi tai buvo nuolatinis susirašinėjimas, nuolatinis bendravimas. Brangioji mano mamulytė, esu su tavim nuolat mintise. Bučiuoju ir glostau tau rankytės. Būsiu visad arti tavęs, kartoja Marija laiškose. Greta laiškų į Lietuvą taip pat keliauja siuntiniai, dovanos. Marija rūpinosi ne tik, norėjo ne tik pradžiuginti mamą, ne tik palaikyti ryšį, žinoti, kuo jį gyvena, kaip jį gyvena, bet taip pat padėjo jai ir medžiagiškai. Štai kaip teigia Inge Lukšaitė. Marija siūsdavo siuntinius motinai, nes ji neturėjo pragyvenimo šaltinio. Marija jautė, kad būtinai turi aprūpinti motiną. Nepaprasta meilė motinai, kokių reta. Antra vertus, neišpasakyta motinos meilė Marijai. Ir čia Inge Lukšaitė prisimena tokį įvykį, kad mama labai norėjo paskaityti, kągi Marija rašo, tačiau tos knygos buvo angliškai. Tad būdama 82 metų, mama pradėjo mokytis anglų kalbos tam, kad galėtų paskaityti originalo kalbą, tai ką dukra yra parašiusi. Ir ji jau sykį yra pasakojusi, kad štai įvadą jau galiu perskaityti. Pagaliau susitikimai. Pirmasis susitikimas yra 1960 metais, kai Marija atvyksta į konferenciją į Maskvą, į Lietuvą, ji vis dar negalėjo atvykti. Ir štai kaip pati Marija rašo. Pirmąsyk pasimatėme po 16 metų. Buvau visą laiką sekama saugumo agentų, niekaip negalėjau atitrūkti nuo ekskursijų. Pasimatėme Lenino muziejuje. Kai susitikome, ilgai bijojome viena prie kitos prieiti. Verkėm abi nusisukusios į eksponatus. Paskui, kaip muziejaus lankytojos, susiejom į vieną tašką. Kartu su Veronika Alseikiene tąsyk buvo ir Marijos pusseserė Meilė Lukšienė. Ji irgi prisimena tą situaciją. Štai kaip ji pasakojo, sutartoje salėje susitiko akis, pamažu slinkome stendais viena prie kitos, nesulaikydamos ašarų, kol ranko susikibo virš kažkokios iškasenos stende. Taigi tas lėtas, skausmingas artėjimas, jau matai, bet dar negali kalbėti, dar negali paliesti, akis jau susitinka ir susitikimas čia pat. Na, vėliau vis dėlto jos išdryso, jos apsikabino, jos bendravo, kalbėjosi. Ir po šito pirmojo susitikimo sekė kiti. Marija turbūt buvo išskirtinė tuo tarp emigrantų, kad ji daug kartų buvo atvykusi į Lietuvą. Ji važinėjo Sovietų Sąjungą, kadangi jai reikėjo dirbti muziejuose. Taip pat jis skaitė paskaitas, skaitė ne tik Vilniuje, bet įvairiose Sovietų Sąjungos miestuose. Ir kiekvieną sykį, kai atvažiuodavo, stengdavosi atvažiuoti ir į Lietuvą, į Vilnių, į Kauną, važiuodavo į Kauną aplankyti savo mamos. Taigi viešnagės, nei retos, nei dažnos, bet kas keletą metų jos vėlgi palaikė tą dukros ir mamos ryšį.
Meilė Lukšienė yra pavadinusi tuos susitikimus Lietuvoje pilnatvės laikas. Pilnatvės laikas - tai kuomet pas Veroniką Lseikienę susirinkdavo giminės, draugai, bičiuliai iš visuomenė. Tai buvo tokia sena Janulaičių šeimos tradicija. Dar tarpukarį Veronika Lseikienė Janulaitytė ir jos sesuo Julija Janulaitytė, Biliūnienė Matijošaitinė ir brolis Augustinas Janulaitis gyvendami Kaune rengdavo tokias arbatėlės. Arba tokius antradienio 5 valandos oklokus, 5 oklokus. Ir tai buvo tos progos, kuomet šeima susitikdavo, bendraudavo, diskutuodavo, svarstydavo. Taigi Marijos grįžimai į Lietuvą, tą Janulaičių klubą vėl atgaivino, vėl įnešė džiaugsmo, šviesos. Tai buvo nuostabus bendravimas. Pasakojo Meilė Lukšienė, puikų žmonės ir susitikimai pokalbių temos, pilnatvės, laikas. Tačiau ne visada Marija galėjo atvykti, ne visada gaudavo laišką, kada jai reikėjo, kada buvo svarbu. Ir buvo tokie momentai, kai dvasinis palaikymas, tokia netarpiška komunikacija vykdavo tiesiog per atstumą. Štai kaip Marija rašė mamai laiške po to, kai mamai buvo padaryta sunki operacija 1971 metais. Ir štai Marija jai rašo. Naktį iš antradienio į trečiadienį sausio 18-19 dienomis. Kada pas jūs jau buvo diena, tave labai gerai mačiau ir turbūt visai taip, kaip tu buvai prieš operaciją. Be laiškų ir telegramų žinojau, kas dedasi. Tikiu į telepatiją. Negalėjo būti jokio specialaus nervinimos ir sapno. Ta diena turėjau aš daug svečių ir nežiūrint to, su tavimi galėjau pasikalbėti 16 000 ar daugiau kilometrų atstume. Ryšį su mama Marijai taip pat padėjo palaikyti daiktai, kuriuos ji gaudavo. Čia jau buvo minėta gerbiamos Ingės, kad mama siuntė jai liaudės meno kūrinius, siuntė gintarus, iš ko ji buvo surengus ir netgi parodą. Taip pat Marija turėjo mamos sidabrinį šaukštelį. Aš turiu savo motinos sidabrinį šaukštelį ir valgau tik su juo. Taip rodos, kad bendrauju su mama. Man tai labai svarbu. Galiausiai paskutinė susitikimas su mama, liūdnas, apie kurį mes sužinome apie ne tik susitikimą, bet ir atsisveikinimą iš Meilės Lukšienės laiško, kurį ji rašė Marijos broliui Vytautui Alseikai. Veronika Alseikienė tuo metu jau labai sirgo ir buvo netoli mirties, tačiau na, kai Marija buvo atvažiavusi, visomis jėgomis stengėsi parodyti, kad ji dar stipri, kad ji dar išgali. Ir labai graudus paskutinis atsisveikinimas, kuomet Marija išvažiuoja, jau sėdasi į automobilį ir jis sukaupusi paskutinės jėgas paprašė, kad moteris ją pakeltų iš lovos ir pastatytų ant durų slenksčio į gatvę, kad jį matytų, paskutinį kartą pamatytų, kaip jos vaikas įlipa į mašiną. Ir Meilė Lukšienė rašo, to vaizdo. Jos to akių skausmo niekad neužmiršime, nei Marytė, nei mano mama, nei aš. Taip, toliau laiške Meilė Lukšienė tęsė. Marytė išvažiavus, po 2 dienų ji palaipsniui pradėjo gesti.
Stiprino ją dukros laiškai, telegramos. Iš 4 telegramų 2 atėjo paskutinės. Viena, kai buvo be sąmonės, antroji jai mirus. Šią įdėjo į karstą, o 2 pirmasis jį išbučiavo. Na, čia labai jautrus tas pasakojimas yra ir pati situacija be galo jautri. Mes matome, kad nors yra didžiulis nuotolis, kaip Marija rašė 16 tūkstančių kilometrų, tačiau ta telegrama atėjusi iš dukros, ji yra bučiuojama, ji yra čia pat, ji yra mamos viduje, tarsi bučiuotų dukra. O ta, kuri ateina po mirties, įdedama į karstą, kad tas ryšys jis liktų, išliktų. Na ir galiausiai, mirtis, laidotuvės, kuriuose pati Marija negali dalyvauti. Mama prieš laidotuvės buvo prašiusi giminaičių, kad užsakytų vainikus užrašais nuo Marijos, nuo anūkių, tam, kad tose laidotuvėse jos tarsi dalyvautų pačios, nors visi žinojo, kad dalyvauti jos negali. Ir štai Marija, būdama namuose, Topangoje, giliai išgyvena tai, kas vyksta. Ir liko jos laiškas pusėseriai meiliai Lukšieniai. Tas laiškas yra svarbus tuo, kad parodo, kad meilė jos pusėserė yra ta žmogus, per kurį ji irgi gali bendrauti su mama. Kad yra tie tarpininkai, kurie leidžia surasti ryšį, kai atstumas yra nepaprastai didelis. Brangiausiai mano mylužytė, mačiau tavo baltą galvą, įvyko susijungimas. Išnirai iš tolumos, buvai čia pat stipriai pažiūrėjai, nereikėjo ilgos kalbos žodžių. Tu irgi tikrai matei mane. Ši telepatija man irgi buvo be galo svarbi. Iš dalies kiek palengvėjo, nežinau, kad tu esi manęs dalis ir mano nebuvimas nebuvo visiškai nebuvimas. Tu liudijai ir mano fizinį atsisveikinimą su mamyte. Tavo rankomis glostau paskutinį kartą mamytės veidą plaukus. Matau jos besiskleidžianti amžiną šypsnį ir įsirėžusius kaip į akmenį jos didelės valios pėdsakus. Bučiuoju ir imuosi, semiuosi visam. Stengiuosi labai viską susimbolinti, skaptuoti iš akmens. Mama dabar visai tikrai Topangoje, taip kaip ketino. Na, mama negalėjo atvykti pas dukrą ten, kuri gyveno, į Topangą, į Kaliforniją. Tačiau matyt nesykį jos buvo apie tai kalbėjęsi, kadangi Marija prasitarė dabar visai tikrai Topangoj. Tai yra gilusis ryšys, tas ryšys per nuotolį, atstumas per nuotolį arba šventasis ryšys, kuris sujungia žmonės, kai jie negali būti kartu. Šitas Marijos patirtis galima būtų lyginti su kitų moterų patirtimis. Man ypač yra įstrigę moterų tremtinių patirtis. Dukros, kurios paliko savo mamas Sibiro platybėse, kurios grįžo į Lietuvą, tačiau jų mamos liko palaidotos labai toli nuo jų. Tos dukros, kurios vyko į Sibirą parsigabenti savo mamų palaikų tam, kad vėl būtų kartu. Kai yra toks didelis nuotolis, kai gyvųjų ir mirusių pasauliai, kurie yra skirtingi, jie yra, na, ta riba yra neperžengiama, tuomet bent jau palaikų susigražinimas leidžia tą ryšį pajausti. Aš norėčiau vieną detalę iš tų moterų tremtinių, kurios vežėsi savo mamų ir kitų savo giminaičių palaikus, vieną detalę
čia parodyti ir atverti, koks gilus būna tokio pobūdžio ryšys, ryšys per nuotolį. Tai yra Aldonos Jurkienės tremtinės pasakojimas, kai ji nuvykusi į Čeremchovą ir Kutsko sritį, kai ji iškasė savo mamos palaikus iš kapo ir juos laikė rankose, kaip ji tai jautė. Taip gera, sakė Aldona, taip gera atrodo, prie kažko švento prisilieti. Kai važiavom, tai galvojau, kad po tų visų iškasimų, visų procedūrų, sudėjimo, galvojau, kad net ir valgyti negalėsiu. Bet kada mes tuos kauliukus turėjom, savo rankose buvo labai miela. Aš nieko malonesnio savo gyvenime nesu turėjus, kaip palaikyti tuos kauliukus savo rankose. Taigi tas šventumo jausmas atrodo, kad kažko prie kažko švento prisilieti. Lietuvių moterų, kurios patyrė išsiskyrimą su tėviške, su Lietuva, su mamomis dalė, jų patirtis liudija, kad artimų žmonių ryšys išlieka, net kai fiziškai nutolstam erdvėje ir laike, netgi tuomet, kai Deivė giltinė nukerpa gyvenimo siūlą. Stiprus dvasiniai saitai dėl fizinio nuotolio įgyja nemedžiagiškus pavidalus. Dėl ypatingų išgyvenimų, jutimų, regėjimų, intuityvaus žinojimo tokie ryšiai išeina toli už kasdieninio gyvenimo rėmų. Marijai Gimbutienei, senosios Europos šventyklų ir deivių tyrinėtojai, šventasis pasaulis buvo tikras ne tik akademinėse studijose, bet ir gyvenime. Ir greta deivės motinos ir religijos tokios svarbios jos darbose, gyvenime jai nemažiau svarbi buvo šventoji dukrystė arba šventoji dukros meilė savo motinai. Ačiū už dėmesį. Žmogus ieška, iš kur pasisemt stiprybės, iš kur gaut gyvybės vandens. Ir man gyvybės vanduo visad buvo Lietuva.